aukščiausių reikėtų vertinti turbūt po čempionato, ar ne, būtų labai gerai. O šiaip mes sportinė forma tikrai gerėja ir va šiandien rungtynės jau tikrai žaidėm taip, sakysim, kaip mes tikimės, tai yra aktyvi gynyba, tai yra greitas aktyvus puolimas, greitas vidurio perėjimas. Ir tikrai šiandien esu labai patenkintas. Vakar pataikėte 13 tolimų metimų, šiandieną taip pat pataikėte 13 tolimų metimų. Ar tai yra pirmiausia snaiperių ekipa, kaip ten yra iš tikrųjų? Vakar žaidėm prieš komandą, kuri gynėsi 40 minučių aikštę. Tai natūralu, kad tų tolimų metimų yra daugiau. O šiandien, jeigu duoda išmes laisvai, tai kodėlgi nemesti, tuo labiau, kad tas procentas mūsų tikrai neblogas yra. Kalbant apie tą artėjantį Europos jaunių merginų krepšinio čempionatą, kur gali būti šios rinktinės stiprybė? Stiprybė komandoje. Mes neturim galbūt individualiai ryškiai stipresnių žaidėjų, bet aš jom visada sakau, kad laimės tik tai komanda, tik tai komanda, kurie rūbiniai yra tvarkoje, tai reiškia, jinai gali kažką pasiekti, ar ne? Tai aš manau, kad stiprybė yra mūsų 12 žaidėjų, kurios viena dėl kitos daug ką gali padaryti. Manau, kad niekada nepasidedam, žaidėm kaip komanda ir kovam iki galo. Daug pataikė tritaškių metimų tiek vakar su Estėmis, tiek šiandien su Turkėmis. Ar esat snaiperių ekipa, kaip tu gali pati pavadinti? Manau, kad turim tų snaiperių ir pakrito visam dėl to, gal taip čia viskas. Iki Europos čempionato lieka nebe tiek jau ir daug laiko. Ar dar yra kažką, ką reikėtų pataisyti komandos žaidime? Aišku, visada turim kur tobulėti ir tikiuosi, kad dar pagerins visą žaidimą. O tikitės Europos čempionate? Kuo aukščiau, stengsimės kuo geresnę vietą užimti.